Sveiki sugrįžę į Klaipėdą, į Klaipėdos Švyturio areną. Draudimo bendrovė Kompensa pristato šias rungtynes tarp Klaipėdos Neptūno ir Kėdainių Nevėžio OptiBet. Per treniruotes, tačiau aikštėje žaidimas nesiklyjuoja, švelniai tariant. Amaras Sila. Vietinamos Sybet šeimininkai tada mačą pradėjo atkarpa 15-0. Anojaus Vineikio taškai. Visiškai bejėgiai svečiai iš dualą, sakė, ir labai daug dirba per treniruotes. Vienojus Mineikis toliau drasko varžovų. Žygimantas Janavičius. Dualą. Geras derinys. Naudingumų balų skaičius išaugo kone dvigubai. Čia Mažeika praktiškai susirema. Vandenį žaidimą tenkėsi visi krepšininkai pabūti su kamuoliu pozicinė Janavičiaus 3, kad na, keistas tas... Taip, būtent tą turiu galvoj. Wow! Sila! Žinomas kamuoliu Jucikas. Petitų nesiskundžia, Julius, taip. 2 plus 1. Tiesiog. Ir zoninė Nevėžio OptiBet gynyba. Oi, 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 kaip Smailagičius užmiega. Jis su Murausku irgi galima keistis. Ne pats lengviausias Davido Gailiaus metimas, tačiau kokie jau surinko 7 taškus, rezultatyviausias Neptūne, aišku, Julius Jucikas, 10. Smailagičius įveikia vienas Pleikio perdavimas, bet to ne pats tiksliausias. Ir čia jau greičio pranašumą išnaudoja Vilyza. Sutinka turnyro lentelės kaimynės. Taip, bet skiria ir čia Žilionis pataiko nuo lentos, bet... Ciko užtvara, galėjo ir pats Janavičius, manau, atakuoti krepšį. Jo kėlus tritaškis. Galbūt čia dieną pasikėsins į tą savo asmeninį rezultatą. Čia Kuksikas. Žiūrėjams Nevėžio OptiBet tritaškiams. Davidas Gailius dovanoja kamuolį. Išradingas Murausko metimas iš apačios. Buvo ir anksčiau tų rungtynių, dar kuomet Dainius Adomaitis netreniravo Neptūno, čia Davidas Gailius. Be taškų lieka legionierius, puikus Janavičius perdė, bet kaip Žilionis pirmas nubėgo į greitą. Sila. Koks geras perdavimas Edgarui Žilionį ir 2 taškai. Bet kaip Kuksikas. Pastarasis tragiškai meta iš toli, greitas puolimas, Žilionis 2 plus 1. Šuolio metai netie. Svoris irgi netas. Čia gražiai pučia kamuolį Domantas Vilys. Nugarinė užtvara statė Mažeika. Sidarevičius niekam kamuolio neduoda ir pataiko. Ataka galbūt surenks, ar ne? Ne. Viskas, galutinis rezultatas 95-61. Triuškinama ir labai lengva Klaipėdos Neptūno pergalė.